Sveiki, bičiuliai. Šiandien Evgenijus Prigožinas padarė 10 minučių audio įrašą, kuriame papasakojo daug įdomių dalykų. Na, pagrindinis toks momentas, kad jis pranešė, kad kaip ir susigerino su Ramzanu Kadyrovu, ne tai, kad susigerino, bet Ramzanas Kadyrovas jam paskambino ir jie abu nutarė nuimti gazą, nebefišuoti to konflikto. В настоящий момент конфликт улажен, и, собственно говоря, я пообщался в тот же день, мне позвонил Рамзан, мы с ним поговорили и договорились о том, что спускаем эту всю историю на тормоза. Kaip vakar aš minėjau, kad tarp jų buvo perbėgusi juoda katė tarp Ramzano Kadyrovo ir Evgenijaus Prigožino, nes Ramzanui Kadyrovui artimi žmonės, aukštas pareigas užimantis Čečienai, Laudinovas, Delimchanovas ir Daudovas, galima sakyti, provokatyviai pasisakė Prigožino atžvilgiu ir net Lotosas Prigožino dešinioji ranka tuos pasisakymus įvardijo kaip tokius kriminalinius 90-ųjų metų stiliuje. Na, nereikia pamiršti, kad tai teisingi žmonės, kiekvienas supranta savo situaciją iš savo pusės, bet toje vietoje, kur yra Prigožinas, nereikia pamiršti, kad jis visų pirma yra rusas ir šiaip Rusijos žmonės, kada buvo Telegram kanalos apklausa, labiau palaikė, ne tai, kad labiau, bet labai stipriai palaikė Prigožino pusę, nei Kadyrovo, 80% ant 20%. Vis dėlto Kadyrovas yra Čečienas ir Rusijos žmonės kažkaip turbūt pasąmoniai tai supranta ir labiau linkė prie savo tautybės lyderio. Nors kaip minėjo Evgenijus Prigožinas tame audio įraše, kad labai svarbu nesukelti tų nacionalinių konfliktų ant nacionalinės tos dirvos ir dėl to jo toks atsakymas buvo kaip ir išlaikytas čečienų atžvilgių. Значит, в чём я вижу суть проблемы? Да, безусловно, высказывания, которые были, они достаточно провокационные. Там было понятно, что пытаются меня задеть и вывести на риторику 90-х, так сказать, на стрелки. Приезжай, поговорим по-мужски. В чем есть проблема? Значит, любые... Почему я молчал? Любые межнациональные конфликты в России гасятся потом очень долго. Bet aš jau minėjau vakar, kad man tikrai irgi pasirodė, kad čečienai truputį perlenkė lazdą ir tikrai jų tas tonas buvo toks nelabai, ne tai kad malonus, bet tikrai provokatyvus. Jie ir Prigožiną vadino ženė, jį tujino ir ta retorika tikrai priminė 90-osius. Bet matyt, Ramzanas Kadyrovas yra išmintingas, paskambino Prigožiną ir kaip Prigožinas pranešė, jie sutarė nuleisti garą. Tame audio įraše Prigožinas taip pat padarė keletą tokių tikrai svarbių, ne tai kad pareiškimų, bet stiprių pasisakymų, kas liečia Belgorodo sritį. Na, šiandieną tikrai įėjus į Belgorodo srities gubernatoriaus Glotkovo Telegram kanalą, mes galime perskaityti, kad Belgorodo srityje vyksta chaosas, žūsta žmonės, vyksta koviniai veiksmai. Va, Glotkovas šiandien pranešė, kad žuvo 5 žmonės, o 16 sužeisti ir vakar, kaip minėjau, žuvo 2 moterys. Ir kas įdomu, oficialiai ta evakuacija nėra paskelbta,
federalinėme lygyje tik tai čia Belgorodo srities gubernatoriaus iniciatyva viskas vyksta ir žmonės patys nusprendžia palikti Šebekino miestą ar ne. Na, ką dar mums pasakė dėl Belgorodo Jevgenijus Prigožinas? Toks labai, sakyčiau, stiprus pareiškimas ir reiktų atkreipti į vieną detalę. Aš jums perskaitysiu iškirpęs tą pasakymą, kuris tikrai iliustruoja Prigožino ketinimus ir galbūt net pasaulėžiūrą. Ką mums sako Prigožinas? Jei gynybos ministerija artimiausių laikų nesustabdys neteisybės, kurie siekiama užgrobti Rusijos federacijos teritorijas, mes atvyksime į Belgorodo sritį ir apginsime savo Rusijos žmonės. Pabrėžiu, mes ginsime savo žmonės – rusus, dagestaniečius, čečienus, etninius ukrainiečius ir kitus. Va, jis įvardyja ne tik, kad gins Rusijos žmonės, bet visus, kas tai įvardyja mūsų žmonės. Mūsų žmonės tai tie, kurie gyvena Rusijos federacijos teritorijoje. Ir dabar labai svarbus momentas, į kurį reiktų atkreipti dėmesį. Jis toksai kaip ir bauginantis, jeigu žiūrint iš oficialios Rusijos valdžios pusės, nes Prigožinas pareiškė tokį dalyką, nelauksime kvietimo ir neprašysime leidimo. Vienintelis dalykas, kurio prašysime, yra amunicija. Be jos nėra prasmės vykti ginti Belgorodo srities žmonių. Va, Prigožinas teigia, kad nelauks ir neprašys jokio leidimo iš Maskvos. Rodė savo iniciatyvą ir ką mes galime kokią padaryti iš to išvado, kad Prigožinas tikrai meta pirštinę Kremliui. Dar čia Prigožinas truputį reiškiasi, šiandien mes pradedame prarasti savo protėvių žemę. Belgorode miršta vaikai, žūsta civiliai gyventojai, o gynybos ministerija nieko negali padaryti, nes ji de facto neegzistuoja. Todėl natūralu, kad ir toliau jos kritikuosiu. Taigi, kaip minėjau, Belgorodo srity šiandien žuvo 5 žmonės, tai pranešė oficialus Belgorodo srities gubernatorius Gladkovas. Ką apie tai kalba Prigožinas? Jis labai jautriai tai reaguoja ir eilinį kartą meta tokius kaltinimus Kremliui, meta kaltinimus gynybos ministerijai. Gubernatorius Gladkovas oficialiais kanalais pranešė, kad šiandien žuvo 5 Belgorodo srities gyventojai ir dar 16 buvo sužeisti. Kodėl mes paėmėme Bachmutą ir pervadiname jį į Artiomovską? Kodėl žūsta 10 000 žmonių mūsų rusų vyrų, kurie žūsta verždamiesi į vakarus? Kad galėtume žingsnis po žingsnio pradėti atiduoti Belgorodo srities mūsų gimtosios rusų žemės gabalėlius? Kodėl visi tyli apie civilių žūtį? Kur yra generolas Lapinas? Kur yra Šaigu? Kur Gerasimovas? Kada baigsis ši tyla ir bandymas užglaistyti Rusijos žmonių likimą? Pasakykite mums jų pavardes, nurodykite palaidojimo vietą ir datą, kad galėtume nusimti kepures ir pagerbti jų atminimą. O tada nuspręsime, kaip ir kada atkeršysime. Prigožinas oficialiai viešai pareiškė, kad keršys Rusijos gynybos ministerijai už savo tą veiklą, dėl kurios jo manimo ji kalta, dėl to, kad žūsta Belgorodo srities žmonės. Gubernator Gladkov заявил в официальных каналах о том, что сегодня 5 жителей Белгородской области погибли, еще 16 получили ранения. Для чего мы брали Бахмут и переименовывали его в Артемовск? Для чего десятки тысяч людей, наших русских парней, гибнут, продвигаясь к Западу? Для того, чтобы мы начали отдавать шаг за шагом куски Белгородской области нашей исконно русской земли. Почему все молчат по поводу гибели этих мирных граждан?
Где генерал Лапин? Где Шойгу? Где Герасимов? Где их объяснение перед русским народом, что мы отдаем на растерзание мирных граждан и нашей территории? Когда закончится это молчание и попытка замылить судьбы русских людей? Назовите нам их имена и фамилии. Назовите место и дату, где будет погребение, для того, чтобы мы могли снять головные уборы и почтить их память, а после этого решить, как и когда мы будем мстить. Ką, kokias mes galime padaryti išvadas, kad Prigožinas drąsėja ir jis toks kaip visi tie jo pareiškimai pareina iš tokios kaip Rusijos žmonių liaudės gilumos. Jis kaip ir atstovauja Rusijos paprastų žmonių lūkesčius ir neveltui ta apklausa Telegram kanaluose parodė, kad žmonės palaiko Prigožiną. Na ir apie tai, kad tame audio įraše, kuris truko 10 minučių, jis truputį dar užsimena ir apie Ramzano Kadyrovo tą konfliktą. Kas būtų, jeigu jie būtų sukonfliktavę. Jis prileidžia tokią prielaidą, kad, cituoju, į Vagnerio ir Achmato konflikte nugalėtojas būtų buvęs aiškus. Jis, aišku, turi mintį save, Vagnerio grupuotė, tačiau būtų pralieta daug kraujo. Todėl gana protingai pasielgė Ramzanas Kadyrovas, jis paskambino man, mes su juo pasikalbėjome ir, kaip matote, viskas buvo sustabdyta, buvo nuleistas gazas. Na, vis dėlto jis palieka vis dėlto dar tokie kaip siūla, lyg tai ir sako, kad tas konfliktas tik tai gal laikinai yra sustabdytas, sutarta nuleisti gazą, neskaloti jo dabar, bet jis audio įrašė mini, kad jeigu būtų realiai tos razborkės ar Ramzano Kadyrovo ir Prigožino, tai jie tikrai būtų laimėję prieš čečienus. И я понимал, что мне когда-то их мнение придется показать, потому что, поверьте мне, что когда было в мой адрес сделаны эти заявления, то их просто трясло и колбасило. И мы очень легко могли прийти к конфликту любого уровня, начиная просто от разборок на месте. И поверьте мне, что при разборках между Ахматом и ЧВК «Вагнер» победитель был бы совершенно очевиден, но крови было бы pralyta dostatečno mnogo. Na, kokias mes galime padaryti išvadas, kad visa ta kova yra tikrai nėra taip, kaip viskas atrodo mums. Čia judėja, čia baltieji tarp savęs kariauja, va baltieji laimės, visi čia mes paplosime, judėjai pralaimės, paplosime. Jeigu judėjai laimės, mes verksime ir taip toliau, ir taip toliau. Yra viskas daug sudėtingiau. Reikia suprasti, kad kolektyviniai vakarai taip pat nėra, jie vienodi ir ten taip pat vyksta kova, taip pat kaip ir Rusijoje. Jeigu iš tikro Rusijos valdžia įsiklausytų į savo liaudės norus, tai Rusija ir tas Rusijos kapitalizmas, kuris dabar egzistuoja, tikrai elgtųsi kitaip savo žmonių atžvilgių, bet dėja kapitalizmas, grupuotės, oligarchatas Rusijoje egzistuoja, dėl to yra tokie sprendimai ir kas liečia skaitmeninį lagerį, kuris taip pat diegiamas Rusijoje, skaitmeninis rublis, kuris taip pat diegiamas Rusijoje, reiškia tame ekonominė lygyje, taip pat yra grupuotės, kurios labai įtakojo Rusijos vyriausybės sprendimus. Ir vakarai, mes matome, kad kokie vakarai buvo prieš 20 metų, prieš 30 metų, jie dabar yra kitokie. Viskas eina į iškrypimus, eina į korporatyvų kapitalizmą, ne taip kaip valstybinis kapitalizmas, bet mes turime tokį globalų lagerį, globalų korporatyvinį fašistinį lagerį, kuris
eina keurai, įgavęs yra labai daug galios ir jį sustabdyti tikrai yra sunku. Kaip pavyzdys būtų tai, kad net ir socialinių tinklų tokia korporacija kaip Facebookas ar ten YouTube'as gali, turi daugiau galios negu JAV prezidentas. Mes žinome, kad Twitteris, dar kai nepriklausė Maskui, buvo Twitteris blokavo taip pat Donaldo Trumpo paskyras. Tai rodo, kad korporacijos tapo galingesnės negu nacionalinės institucijos. Kada tai įvyko? Tada, kada pramoninis kapitalizmas po truputį užleido pozicijas finansiniui kapitalizmui ir vakaruose susidarė tos tarp nacionalinių korporacijų tokie kaip klasteriai, kurie tapo galingesni negu nacionalinės vyriausybės. Na ir visos tos spec tarnybos, kurios, kad ir CŽV, centrinės žvalgybos valdyba, ar ten MI6, Britanijos ar Izraelio Mossad, jos jau aptarnauja ne nacionalinės vyriausybės, bet dirba korporacijom. Korporacijų biudžetai yra didesni negu nacionaliniai biudžetai. Tai yra faktas. Na ir prisiminkime, kaip visa tai vyko. Tai yra gana daug įvykių, kas domėjosi politiką, supranta, prisimena, kaip 63 metais praeitam amžiui, jau čia prieš kokį daugiau kaip 60 metų, buvo nužudytas Kennedy's, buvo jis nužudytas Denveryje masoniškų stilių. Ir vėliau buvo Nixono impeachmentas, visa tai rodė, kad korporacijos globalistai po truputį laidoja tas vertybės, kurios dar buvo gal ir prieš kokie 50 metų, dar buvo to tokio pramoninio kapitalizmo ir dar kažkaip vakarai netrodė tokie baisūs, bet kada finansinis kapitalizmas bankinė kabala paėmė viršų, visas tas finansinis Wall Street'o kapitalas, jis tapo antie galingas. Nu, pagalvokite, jeigu jie gali emituoti pinigus iš oro, jie gali nusipirkti viską, absoliučiai viską. Tai ir toks dalykas, kaip ir Rusijos valdžia, matyt, yra antiek jau persipinusi su tais visais vakarų oligarchatais, taip pat vienas su kitu, nes kapitalas turi tokią savybę, jis juda ir sienų nežino, ir Rusijos oligarchų pinigai yra vakaruose, vakarų investicijos yra Rusijoje ir viskas yra persipinę, kapitalizmui yra nusispjauti ant sienų, ant visų nacionalinių valstybių interesų, jis naikina viską, ką sutinka kelyje ir matyt, tie procesai, ką mes matome Rusijoje, yra tik dalis to, ką mes matome paprasti žmonės. Iš tikro vyksta labai tokia klanų kova ir tai, ką mes matome Rusijoje, tą, ką mums ištransliuoja Prigožinas, yra tik tai aisbergo viršūnė. Na, ką reiktų pasakyti dėl Lietuvos, dabar matau visi socialiniuose tinkluose dalinasi tą atvejį, ten celofanas rodo savo laivus, kaip iš šeimos buvo atimti 3 vaikai, liktai šeima suverenai. Aš esu susidūręs su vienu suverenu, aš faktiškai nenoriu apie tai kalbėti, man tai visiškai neaktuali tema, aš tiesiog suprantu, kaip veikia sistema ir tiesiog skirtingas žmonių grupės jie vedžioja už nosies. Va, pakimba viena žmonių grupė įtikėja savo tiesa ir jie, kaip Vaidas savo video sakė, faktiškai tampa šizofrenikais. Aš su to pilnai sutinku, čia anastasininkai, čia suverenai. Jie atrodo, kad pabėgs nuo sistemos. Aš ir artimų žmonių tarpe esu susidūręs su panašių mąstymu ir iš tikro
Čia nieko negalima padaryti, nei jų paveikti, nei jų atzombinti. Tiesiog jie turi patys suprasti, o jeigu jie nesupranta, tiesiog jų neliesti ir juos apeiti. Aišku, tas vaikų atėmimas yra super radikalus sisteminis žingsnis, aš jam nepritariu. Atimti vaikus iš tėvų iš karto kyla tokia mintis, tai kam tada turėti tos vaikus, jeigu vaikai yra ne tėvų nuosavybė, vaikai yra ne šeimos nuosavybė, o vaikai yra valstybės nuosavybė. Faktiškai valstybė gali daryti bet ką su tavo vaikais. Todėl jauni žmonės dabar prieš turėdami vaikų gerai pagalvoja ir intuityviai jie dėl to ir nenori vakaruose niekas turėti vaikų. Aš sunkiai dirbsiu, aš bandysiu vaikus išleisti gyvenimą ir jeigu aš nesutiksiu su sistemos primetomis vertybėmis, nuo manęs gali būti atimti vaikai. Arba jie gali būti paimti į kažkokį tai karą ir paukoti geopolitikos ar globalistų kažkokiems interesais, kaip yra sakęs pats Henry Kissingeris apie amerikiečių kareivius, jie yra tik mums mėsa, mūsų geopolitiniams interesams. Va, ką aš galvoju apie tą juvenalinę justiciją, tas, kas dabar vyksta Lietuvoj. Taip, tie tėvai galbūt yra pasiklydę, gal daro kažką negerai, bet valstybė gali, mano manimu, paimti vaikus tik tuo atveju, jeigu tėvai kokie yra visiškai alkoholikai, jos ten juodai muša ar ten tiesiog naudoja tokias priemonės, vaikai neturi ką valgyti, jie tiesiog vat, yra tokių atvejų. Tada valstybė, taip ir buvo Tarybų Sąjungos laikais, buvo internatai, jeigu vaikai prarasdavo tėvus, tai valstybė apsimdavo jais pasirūpinti. Visa tai gali būti, bet kada valstybė keršė žmonėms už tai, kad jie daro ne tai, ką valstybė nori, kad jie darytų, tai yra, mano manimo, paprasčiausias fašizmas, tiesiog yra blogis. Taip, aš nepritariu tiems suverenams, man atrodo, kad tai yra pasiklydę žmonės, bet iš jų atimti vaikus, tai yra tiesiog jau tie vaikai, taigi turbūt buvo pavalgę, aš nelabai gilinausi į tą situaciją, bet kai aš pamatau, tai iš karto man vyksta atmetimo reakcija, sistemos atmetimo reakcija. Tai va tokie reikalai. Tokios važinios. Gerai, kad Ramzanas Kadyrovas paskambino Prigožinui. Manau, kad visą tai reikia spręsti, kalbėtis ir dar kartą kalbėtis. Nors aš taip pat suprantu ir šiuo atveju su Prigožino pusėje, kadangi aš jau ir prieš metus mačiau, kad toje specialioje karinio operacijoje yra kažkas ne taip, tiesiog intuityviai jaučiau, mačiau, kas vyksta. Kilo man labai daug klausimų, aš neturėjau jos atsakymų. Dabar tiesiog Prigožinas tai parodė, tiesiog nuplėšė visą tą informacinį bloką ir įvardijo daiktus savais vardais. Yra Maskvoje sabotažas, yra išdavystė, yra penkta kolona ir tie komentatoriai, kurie man rašo, kad aš nelabai suprantu Rusijos valdžios tų technologijų, kad aš esu labai naivus, kad patikėjau, čia Prigožinu ir taip toliau. Tebūnė, jūs rašykite, ką norite, aš turiu savo požiūrį, jūs turite savo požiūrį, bet visada man kelia tokie žmonės ne tai, kad įtarimą, bet nepasitikėjimą, kurie viską žino. Jie žino, nors neturi jokios informacijos. Kokią jūs turite informaciją apie tai, kas vyksta Rusijos, Ukrainos per brūkšnelį NATO kare. Jūs turite labai nedidelę informaciją. Kažkokią informaciją skelbia tik tie žmonės, kurie yra ten. Pavyzdžiui, Prigožinas buvo fronte, jis matė, jis skelbė realią informaciją. Ir tai tokia informacija gali būti nepilnai tikra, gali būti kažkokių irgi manipuliacijų, bet viską žinoti, kad ten yra 100% dagavarniakas,
Taip teikti irgi negalima. Taip yra dagavarniakai tarp kažkokių tai grupuočių, tarp Rusijos liberalų, kurie užima pozicijas aukštose pareigose ir vakarų aš tom nebejoju, kad yra išdavystė. Ar tai pavadinsi išdavystė, ar dagavarniako nepagadinsi, bet aš žinau, kad Rusija taip pat yra patriotinės jėgos ir tol, kol tos patriotinės jėgos bus, Rusija kovos taip pat buvo ir didžiajam tėvynės kare. Iš pradžių Rusija atsitraukinėjo, kadangi buvo padarytos klaidos. Apie tai, kas domės istoriją, visi žino, kažkas vyksta dabar tokio. O kaip jūs galvojate, Rusijoje kapitalizmas? Ar kapitalizmas nepagaidino žmonių? Pasižiūrėkite, kokie yra žmonių santykiai kapitalizme. Viskas paremta tik ant pinigo. Pasižiūrėkite, kokios yra šeimos kapitalizme, faktiškai uždaras akcinės bendrovės. Ant ko laikosi tos šeimos? Tik ant kažkokių tokių kapitalistinių žaisliukų. Aš tave mylėsiu, jeigu tu man kažką duosi, jeigu tu man nieko neduosi, aš tavęs nemylėsiu. Kažkas tokio. Yra viskas iškreipta šeimos samprata, iškreipta vaikų auklėjimo sampratos, yra iškreiptos aplamai. Kapitalizme negali nieko būti natūralaus. Tiesiog žmogus prisitaiko, bando išgyventi ir dažnai eina su savo sąžinė į konfliktą ir visi mes tokie, nėra čia jokių dievų ir kažkokių šventolių. Tai tuom baigiu šiandien, ačiū, kad išklausote, ačiū už komentarus ir būkite sveiki, saugokit save ir iki kitų kartų.